mūsų pristatymą. Prašau visų dėmesio, kas dar neturi. Tai malonu iš tikrųjų pristatyti naują, nežinau, jau kelintą, ar vis dėl patikslinsi, gal visi septintą, aštuntą, devintą knygą išleidė Lietuvoje. Dvyliktą. Ir tai per paskutinius 7-8 metus, man atrodo. Reiškia, bus nekas kas metų knygą ir daugiau. Bet manau, kad iš tikrųjų šita knyga yra įdomi kaip dar vienas Sergio bandymas, Sergio Mickūno bandymas fenomenologiją ir filosofinę fenomenologiją suprasti tam tikrų skirtingų kultūrų kontekste. Šiuo atveju yra dzenbudizmas, japonų kultūra, indų kultūra. Ir šita tematika, manau, yra susijusi su ankstesniam Mickūno knygomis, reikia paminėti visų pirma su erotika, kurioje jisai panašias scenas gvildena. Visų pirma, pasirinkdamas tokią filosofinę meilę sampratą analizuoti. Taip pat estetikos rinktinė, kuri nesiniai pasirodžiusi, kadangi erosas, estezis ir šiuo atveju fenomenologija ir dzen meditacijos, mano manimu, kažkokiu būdu yra susijusios. Taigi, šiandien malonu man pristatyti ir mūsų kalbėtojus, mūsų kolegė iš Japonijos. Kalbės Kyoto Koma. Kyoto. Jinai jau gyvena 8 metus Lietuvoje ir aš tai gyvena Prancūzijoje, taigi šiek tiek kalbės apie akulturaciją. Nežinau, ar lietuviškai tas terminas skamba pakankamai gerai, bet tai turim omenyje būtent, kad japonų kultūra perima iš įvairių kultūrų įvairius elementus ir kaip tai daro. Taigi jinai kalbės šiek tiek apie kultūrinį kontekstą. Laura Vilutytė kalbės apie filosofinius aspektus ir Algis Mickūnas, paprašysim, kad jisai pademonstruotų vieną iš zazen pozicijų. Na, aš juokauju, bet jisai sakė, šiandien tylės ir kokiu būdu demonstruos, reiškia, zazen. Bet aš manau, kad turės galimybę užduoti jam taip pat klausimą. Na ir aš pats Dalius Jonkus šiandien vedu šitą diskusiją, šitą pokalbį, šitą pristatymą. Taigi, manau, jeigu bus laiko, mes paliksim galimybę užduoti ir iš auditorijos keletą klausimų. Na, visų pirma, pradėdamas kalbėti, aš norėjau kaip ir tą klausimą užduoti, kodėl fenomenologija ir dzenbudizmas, kodėl per fenomenologiją į dzenbudizmą, kas tai per temos, atrodytų, kad iš tikrųjų tai dvi visiškai egzotiškos temos, tai fenomenologija, kažkoks egzotiškas dalykas, tiek ir dzenbudizmas, nors kartu tai yra kažkas tokio paslaptingo ir patrauklaus. Na, apie fenomenologiją pastaruoju metu Lietuvoje iš tikrųjų kalbama vis daugiau. Nors kartais, kai pasižiūri, kas ten suprantama, kaip fenomenologija, tai būna labai kartais pats neskambu, nors dėstu fenomenologijos įvadus ar panašiai, bet kas yra fenomenologija, man pačiam dažnai lieka visiškai neaišku. Dzenbudizmas, na, Lietuvoje mes turime praktikuojančių dzenbudizmą ir tyrinėjančių budizmo ir dzenbudizmo tradicijas. Taigi šitie du dalykai kažkurio būdu susiję. Man atrodo, jie susiję, na, tokiu, jeigu galima būtų keliai žodžiais nusakyti, savo ambivalentiškumu. Tai, kad nėra kažkokio tai vieno substancijos, kažkokios tikrovės, kuri būtų teigiama kaip galutinė. Merleau-Ponty įvadė pratarmėje į suvokimo fenomenologiją, kalba apie fenomenologiją kaip tokį ambivalentišką dalyką. Tai yra iš vienos pusės esmių mokslas, iš kitos pusės tai yra kažkas, kas pretenduoja į egzistenciją. Iš vienos pusės tai mokslas, kuris nori būti griežtas mokslas, iš kitos pusės tai filosofija, kuri pretenduoja būti gyvenamojo pasaulio filosofija. Taigi, Merleau-Ponty iš pat pradžių parodo, kad fenomenologija netelpa jokiuose apibrėžimuose, tai yra nei tai, nei tai. Na, manau, kad kažkas panašaus ir su dzenbudizmo, budizmo filosofija, kada tokia galima kalbėti, kadangi joje esminis yra tam tikras ambivalentiškumas, tam tikras neapibrėžtumas, kuris reikalauja įsitraukimo ir dalyvavimo veiksmo, kuris nesuponuoja kažkokio tai stabilios savasties ar aš koncepcijos, kurios turėtumėm laikytis įsitikybę. Manau, kad šitie dalykai Algio Mickūno knygoje iš tikrųjų yra parodyti,
daug klausimų, tiesą sakant, man pačiam iškilo skaitant šią knygą, bet taip ir turėtų būti tikriausiai su kiekviena filosofinė knyga, kad jinai kartais ne tiek pateikia daug galutinių ir tokių aiškių atsakymų, kiek provokuoja mąstyti, klausti ir galbūt pačiam įsitraukti į tuos procesus, apie kuriuos čia kalbama. Tai yra tapti fenomenologu arba centudistu. Tai iš tikrųjų, man atrodo, įdomus buvo pastebėjimai ir man ypač patinka, kad pati su savo asmeniniu praktika susiję ir taip vadini savo gyvenimo būdu. Tai aš esu nustebęs, nes niekada nežinojau, kad tu esi praktikuojantį dzenbudistą. Bet tu dzenbudizmas yra tave kaip pasakiau, kad čia yra religija, yra gyvenimo būdu, kaip arbatos ceremonija, yra čia kiek vieną dieną galim padaryti, čia yra negyvybė. Tai aš manau, kad šitoje knygoje iš tikrųjų dzenbudizmas nėra pristatomas kaip religija, greičiau va ta kasdienybės praktika parodoma kaip turinti tam tikrą filosofinę atramą ir sakyčiau, kad kiekvieno filosofo svajonė padaryti filosofiją savo kasdienę praktiką. Tai todėl tas Zeno pavyzdys ir tavo netgi asmeninės patirties pristatymas, manau, jisai šiuo atveju visiškai yra tinkamas. Na, čia buvo tiesa kalba ir daugiau, man atrodo, labai intriguojančių dalykų apie dzenbudizmo kaip tam tikro vakarietiško mito priėmimą ar priimti ar ne, ir kaip suprantu, tu nusprendai, kad tai dar viena iliuzija, bet ta iliuzija, kuri gali turėti pasireiškimą ir todėl ją reikia priimti kaip ir visą kitą tikrovę arba netikrovę. Tai iš tikrųjų, aš dabar jau perėsiu apie kitos temos, norėjau Algiui pasisakyti, bet pradžioj tiesiog norėjau padėkoti patiems leidėjams, yra Baltų Lankų leidyklai ir šitos knygos vertėjai ir redaktoriams. Tai yra tas mūsų Baltos Lankos, taip išleido šitą knygą, matau čia ir direktorių, ir taip pat Dalia Kalatinskinė, specialus ačiū, nes be jos šitą knygą tikriausiai irgi nebūtų pasirodžiusi, nes jinai tikrai daug įdėjo savo triuso ir darbo, kad knyga iš tikrųjų būtų tikrai tokia, kokia jinai yra maloniai skaitoma ir manau, tai yra ne vien Algio Mickūno nuopelnas, bet ir tam tikros vertėjų. Gerai, aš dabar norėjau tiesiog paklausti apie patį šitos knygos atsiradimą. Tu buvai išprivartautas, kas tave privertė, ar tavo tai buvo senas slapta svajonė apie tai parašyti knygą? Hola. Viskas šiandien įjungta. Girdėsi? Nėra pradžios. Atleiskit, kad aš jums trukdau. Aš žadėjau jums parodyti zen meną. Tai reiškia pastovėti tyliai valandėlę ir viskas. Būt visai tuščias, nes tas yra paskutinė atramstis. Bet kaip ta knyga atsirado, tai šiandien labai senas dalykas. Aš jau Japonijoje buvau ir 1953 metais, dar jūsų senelė nebuvo gimę. Ir paskui vėliau sukūrėjau su Japonais tą vakarų ir Japonijos dialogą su Japonų kolegomis ir paskui mano jaunimas keliavo su manimi į Japoniją. Tai mes pradėjom kabutėse dialogą, bet kodėl per fenomenologiją tai yra svarbus dalykas. Nes Japonai, kada pradėjo būti priversti atsidaryti vakarams, atvažiavo žinot laivyną, sako, nesidaro tvartą, mes subombarduosim. Nu tai ką darysi? Sako, atsidaro vartus. Ir tada Japonų intelektualai sako, gerai, jeigu vakariečiai tokie galingi, mes keliausim mokintis į Europą ir tada ką mes mokinsimės? Ir to jau surado, kad visokie pozityvizmai, pragmatizmai yra tvarkoj, bet nėra Japonijai artimi. Kas yra Japonijai artima, tai yra sąmonės klausimas. Ne tik kas aš esu, bet mano pasaulio sąmoningumo,
kaip aš be jokios terpės, be jokių žodžių patiriu savo aplinką ir kartais net mėginu patirti save. Tai fenomenologija buvo arčiausia tai krypčiai, nes kaip jau skaitėt gal iš lietuviškų tekstų, ką mes per fenomenologiją pasiekėm, tai yra sąmoningumas arba patirtis, kuri nebėra mūsų privati. Vienu žodžiu, jeigu aš sakau, kad mano pirštas skauda, mano patirtis skausmo nėra skausminga. Kai sakau, aš esu išprotėjęs, mano patirtis, mano išprotėjimo nėra išprotėjęs. Tai yra kitas klodas, kurį mes fenomenologijoje mėginam aptarti. Bet labai komplikuotas, nors kartais galima daryti tą paprastai. Tai ir tada supratom, kad ir Japonijoje yra irgi ieškoma tokio klodo, ir ne tik ieškoma, bet tas klodas man buvo labai svarbus vien dėl to, kada mes sakom, esam vakariečiai ir esam skirtingi nuo rytų, taip pat mums reikia suprast, kad yra bendras, bendri rėmai, į kuriuos mes galim apeliuoti. Ir kas pasirodo tuose iš tų bendrų rėmų, tai jau iš Indijos, iš Buda. Ir paskui vienas iš indų budistų sudorojo visas mokyklas, jo pavardė vardas buvo Nagarjuna. Ir jis sako, kad visos mokyklos barasi, nu va čia yra priežastingumas, ne, ar protas pasiekė netyra ir gražią patirtį. Ne, reikia kitaip, tai jų argumentai patako nutolę nuo tiesiogios patirties. Tai Nagarjuna paėmė ir sako, visi jūsų argumentai, nepaisant kokie galingi, yra tušti. Japonijoje eina per daoizmą, pavyzdžiui, tai buvo klausimas, nu ar niekis yra pagrindas dao? Japonai paėmė Nagarjunos tą mintis, tęsė ir sako, ne, tas neužtenkama, niekis ar būtis yra ontologiniai klausimai, bet ne patirties klausimai. Ontologija reiškia, kas yra tikrovė. Ar jis skirtinga nuo niekių, ar galinga būtis. Tai net ir Heideggeris buvo įsivėlęs į tą kontroversiją, nu čia rytai mato dabar, atveria mums niekio klausimą. Nu, mano kolegos, vienas, man labai geras kolegas sociologas, Jatani, sako, kad mums tas iš vis nerūpi, niekas būtis. Varlė kliūkt ir man iškyto teprūkas. Ir tas momentas neturi laiko. Matot, tuštuma, anot Nagarjunos, tai yra labai griežti argumentai. Praeities nebėra, ateities dar nėra. Ir jei ką mes kalbam apie praeitį ir ateitį, mes kalbam tuščiai. Mes nesam praeitie, mes nesame ateityje. Tai visa kalba yra tuščia. Tai Kantas po 2000 metų suprato, kad visi tokie argumentai, žinot, intelektualiniai argumentai yra tušti, be jokio turinio. Sako, a priori argumentai nieko nereiškia, gali kalbėti apie ką tik nori, bet nieko nepasakai. Ir todėl ta kalba patampa truputį, nu kaip sakant, terpė, kuri mums neleidžia tiesiog prieiti prie tos grinos patirties. Gerai. Tai ką mums Zen pasiūlė tą patirtį yra labai, labai stropus dalykas, reikia labai stropiai gyventi. Kaip kolegė sakė, Zen yra gyvenimo būdas. Ir labai
lengvas gyvenimo būdas. Nesmagu kartais, kad taip lengva. Be jokių rūpesčių. Ir kiekviena patirtis yra, sakoma, pirmą kartą. Niekada jos nebuvo ir nebebus. Kaip Kaune sėdėjau viešbutyje, spoksau pro langą, sninga, ateina tenai tą prižiūrėti, sako, atleiskit, jūs taip nuvažiaujat. Ne, ką veikas? Žiūrėkit tą snaigę vieną, kaip jį mirga, kaip jį krinta, kaip jį vėjelis papučia. To niekada nebebus. Yra unikali patirtis, jokių priežasčių nereikia, bet tai yra žavingiausia patirtis, nes toje snaigėje matosi visas pasaulis. Tenai šviesos, tenai mirga, vėjelis papučia, kitas snaigė prisiliečia ir neklausi, ar aš tą matau, ar kas kitas mato, aš patampu tuštumą, per kurią ta snaigė pasirodo, kaip ji yra be mano įsikišimo. Ne? Tai siūlau lietuvaičiams ir lietuvaitėms pavasaryje nuvažiuokit į laukus, pažiūrėkit, kaip žibuoklės nušviečia rytmečio aušrą. Taigi mirga, tai saulės šviesa, debesis atsispindi, visas kosmosas to žibuoklėj pasirodo. Ne? Tai todėl mes, kurie skaitumės šiek tiek kitą kryptį, kai klausė manęs, ar jį ką tu paliksi, kai tave sūks. Šiandien sniega, pavasarį lietų, vasarą gėles, rūdienį ledus. Ta, aš jums paliksiu. Iš tavęs nieko neturiu. Aš jums palieku pasakymą. Ačiū. Fenomenologija, kaip supratau, ir su dzenbudizmo turi bendrą, kad reikia išmokti apsivalyti taip, kad galėtum patirti pasaulį be jokių tokių prietarų. Tai filosofinė problematika šiuo atveju paprašysim dar pasvarstyti ir mūsų labą. Tai, ką jūs kalbėjote, ne filosofinė problematika? Dėlas sakalas. Tai iš tikrųjų man labai malonu pristatyti dar vieną Elgėmis kūno knygą. Ir visos knygos yra ypatingos tuo, kad tai nėra tik tai filosofiniai svarstymai idėjos pateiktos knygose, bet iš tikrųjų labai stipriai jaučiasi tai, kad jos yra visos persmelktos. Ir turi labai stiprų patirtinį krūvį. Ir kadangi mes šiaip per daugiau mažiau jo knygose, žinome, tai yra ta simpatija yra rytams. Kadangi knyga vadinasi per fenomenologiją į dzenbudizmą, tai yra prieiga per fenomenologiją prie dzenbudizmo, bet prisimenant, žinant Elgio biografiją, kadangi tai jo patirtis šita ištiko jį labai anksti, gyvenant Japonijoje 3 metus ir praktikuojant dzeno lanko meną, tai man tiesiog iš tikrųjų iškilo pirmas klausimas, tai gal tiesiog reikės ir paklausimą, galėsit atsakyti po to, kodėl vis dėlto yra pavadinimas, kodėl yra siūloma prieiti prie dzenbudizmo per fenomenologiją, ar negalima teikti, kad prie fenomenologijos buvo prieita per dzenbudizmą, kadangi tai yra patirties pirmumas, tai buvo vis dėlto dzeno. Ir tai iš tikrųjų tapo visų kitų vėlesnių tyrinėjimų atspirties tašku. Tai va, man tas santykis yra labai įdomus ir tai norėčiau komentarų po to. O šiaip dėl knygos, tai man iš tikrųjų labai primena prieš kelis metus išleistą knygą Sumerotika. Ir ne dėl to, kad ne tik dėl to, aišku, stilistiškai jos yra skirtingos, bet dėl to, kad yra iš tikrųjų vėlgi plėtojama ta pati ir nemažai knygų atsikartojanti kosminė problematika, kosminės sąmonės problematika. Ir kitas momentas, tai kad pačios knygos jau turi tokią labai stiprią tokią sugestyvę terapinę galią. Ir iš tikrųjų jas labai vilioja tokią pačią patirtį, kurią autorius pateikia irgi. Sakyti, prieiti prie tokios patirties. Nes autoris labai dažnai taip ir pasako, iš tikrųjų kaip reikia išmokti gyventi lengvai ir atsiriboti nuo tam tikrų įtampų, nuo nerimo, nuo baimės dėl praeities ateities ir be abejonės šitą dzenbudizmo kaip gyvenimo būdo praktiką tai siūlo.
Ir kitas momentas atrodo, kad tai yra labai viliojantis dalykas, kad vakarėtis gali labai greit susigundyti, visi nori atsikratyti įtampos, baimės, nerimo ir panašiai. Tačiau autorius iš tikrųjų ką ir pasako, kad dzenbudizmas nėra jokia religija ir jokia išganimo praktika. Ir kad iš tikrųjų tai negali būti jokia priemonė kitiems tikslams siekti, nes tokie stereotipai susiklosti apie dzenbudizmą yra tai, kad na, tai kažkaip padarysime tam tikras praktikas ir tai mums padės pasiekti kitų tikslų. O argi knygose dzenbudizmas tampa tikslų pačiu savaime ir tokių tikslų, kuris panaikina tikslingumą patį savaime kaip tokį. Na ir vienas iš įdomiausių tokių jo patirties aprašymų, kuri yra pateikiama knygoje, tai ko jinai moko nekontroliuoti įvykių, o atsiduoti įvykių tėkmei. Ir man iš tikrųjų dažniausiai iškyla klausimas, tai tokios patirties norisi, bet kokių būdų yra pasiekiama. Ir jeigu tai yra reikalaujama, dzenbudizme, nekontroliuoti įvykių, atsiduoti įvykiams, leistis jų nešamam, ar pats noras pasiekti tokią patirtį vėlgi neprieštaravo pačiam dzenui, jeigu tai yra daroma valingai ir, kaip sakant, tokiu surežisuotu būdu? Tai toks būtų mano klausimas. Na, aš nieko nenoriu. Kodėl pirma per fenomogiją? Nes čia yra rašyta vakariečiams, kurie daugumoje turi girdėję apie tokį dalyką, kaip fenologija, reiškia patirtis, mūsų sąmonė yra patirtis pasaulio, nėra patirties be pasaulio. Ir tada ta patirtis pati, kad į ją atkreipi dėmesį, pasirodo be turinio. Nors mes sakom, turim intencijas, turim kategorijas, mes pasiskolinam iš kultūros, bet ta patirtis kaip tik turi būti grina, kada mes atsisakom, ir kada mes atsisakom ir atsiranda įgūdis pasiekti tą plotmę, tas įgūdis dingsta. Iš pradžių atrodo, kad reikia daug pastangų. Kada įsivedė į pastangas, tada kliūdo, nes, kai sako, aš noriu, mes sakom, jeigu kalbė, nes dabar noriu žiūrėti kiekvieną žodį, kad dabar reikia kliūdyti kalbėti. Leis tiem žodžiams plaukti. Savaime, ne užkrauk ko nors. Ne. Tai ta grįžimas prie savęs patampa nebevalingas. Ne. Ir leidi tada, pasirodė tuštumą, juk japonų menas, tapyba. Tai ta drobė ir truputį gėlelė ir viskas, daugiau nieko. Ir jie nori akcentuoti, kad tuštuma yra vieta pasaulio pasirodymui, yra vieta bašo, vadina, ne? Ir tenai gali pasirodyti ir būtis, ir dievai, ir dalinai, mums nesvarbu, ir gėlytės, bet mes tada neturim jokios pozicijos. Tai yra nirvana. Nirvana nėra tikslas, kada nors nudvėsiu tada dausose, kažiai kokiuose pasikūrė, ne. Ir man yra kaip tik šis daiktas pasirodo kaip yra. Esi, kaip čia sakė, švelniai jį priimi, net nereikia jokios psichologijos. Ir tada, kai pirmą kartą ir paskutinį šitą daiktą pamačiau, nepaisant kur, aš žinai riešutą kandį, reikia jį paragauti. Nebijoti, praryji, žinot, kaip McDonaldizacija, ne? Kamšatis. Ir kas yra skirtumas didelis tarp Japonijos, tarp Zen ir vakarų? Mes dabar įgūdę nepakęst tuštumos ir tylumos. Turi būti triukšmas, nueini, kodėl šiandieną muziko, žinai, būgnai, trankosi, tapo. Reikia, va šitą dalelį lygų ant drobės, reikia į tą užpildyti. Kodėl netuštuma? Tada ta gėlelė pasirodo labai grinai, be jokių tenai užkrovimų, o ne tai, kad kuo daugiau tepalų, tuo geriau, ne? Kuo daugiau triukšmo, tuo geriau. Tai kartais, aš minėjau, kad žiūrėjau, kad plaukti, atsisėdi,
Ir kas mums ateina, sako, nieko nedarai. Aš klausom. Ką? Tylomus. Ne? Ir tas yra toks intensyvus dalykas, tokia patirtis. Arba aš sėdžiu be jokių tenai peizažių, aš džiaugiuosi tuštuma. Kas tuo momentu aš esu. Leidžiu tylai ir tuštumai. Tai paskutinis dalykas. Tai paimkim varpą, zen varpą. Yra visai skirtingas nuo mūsų tenai katedrų varpais. Sekmanį žryto arba žryto, nors tenai daužo šerdis staugia. O jie turi varpą tuščią ir kuoliuką ant dviejų virūčių patempę ir tas sutrenkia. Ir kas pasirodo, varpo tuštuma kaip tyluma. Ten varpas turi tą tuštumą. Tas kuoliukas parodo ne varpo būti, bet tuštumą. Ir ta tuštuma nuskamba per visą kosmosą. Ir tuo atveju tada tikrai patiesi tą tuštumą ir tą garsą, tik tą garsą. Nebus 10 natų per sekundę. Pirmą kartą patyrėjau garsą, gryną, be jokių prielaidų. Ačiū. Na, mūsų laiko netiek daug, aš norėjau šiek tiek pakalbėti apie savasties. Aš problematiką, kuri šioje knygoje yra paskutiniuose skyreliuose, nes nežinau, man pasirodė, jie pakankamai problemiški filosofinio požiūrį. Ir klausimas čia susiveda, ar į tai, ar tas aš praradimas, apie kurį kalbėjo, ar tos savasties praradimas, ar tai nėra tiesiog tam tikras savasties ir aš būties kažkoks išgryninimas, nes tai, ką tu kalbėjai, ir reiškia, galima būtų čia nemažai citatų nurodyti, kad dzeno praktika ir tam tikra prasme fenomenologija tai yra kelias, kuriuo mes išsivaduojame nuo prisirišimo prie aš. Ar tas aš tai nėra tik tai tam tikras konstruktas, nes, ką aš turiu minėti, aprašymuose tavo visą laiką pasirodo sąmonė, kuri paliudija, kad tai per mane įvyksta, kad tai aš tam tikra prasme dalyvauju. Tai vat kas tas aš, kuris liudija, ar tas aš vienas, kuris išnyksta, tai nereiškia kito aš atradimą, ar tai nėra tiesiog sukonstruotų aš atsisakymą tam, kad atrasti save kaip ta atsiduodanti, atsiverianti ir leidžianti būti pasaulyje. Bet toks klausimas man iškilo, nes tavo knygoje vis dėlto yra pabrėžiama būtent to savasties arba aš atsisakymą, nu pabrėžiant, kad tai yra europietiškas dalykas. Tai vat, ar čia nėra vieno per kito pasirodo? Gerai. Aš minėjau keletą kartų, kad visuomet mes kartais gyvename per terpę. Ar ten kalbos terpę, ar kultūros terpę. Tai todėl galiu sakyti aš, nes mūsų kalboje tas yra reikalinga. Bet aš galiu parodyti, kad tas, į ką aš žiūriu kaip aš galiu to aš atsisakyti iš vis. Man jis nereikalingas, man net nuobodus. Aš sakau, nuobodžiausias žmogus, kurį aš pažįstu savo, yra aš. Nieko neturiu. Tai kaip tik ta neatsisakymas, tas žvilgsnis, apkabutėse, tas atvirumas pačiam, reiškia, kad aš prie to paties nesu prisirišęs, jokio prisirišimo. Jis eina pro mano gyvenimą, kaip ir ta gėlytė praeina, koks tai pabaisa praeina, ir praeina ir dingsta į tuštumą. Ne? Tai tas aš mano, kurį aš kalbu, nėra ta patirtis, yra, kaip sakau, jeigu sakai, pirštą skauda, tai ta patirtis su piršto mano nėra skausminga. Tai atsiveria ta, aš visuomet vartoju, žinai, tą vakarietišką, nors visur randama patirtį, kad aš gali būti vienas iš pastovių dalykų. Gali būti mano vardas iš pastovių dalykų, gali būti mano profesija iš pastovių dalykų, ne? Aš tik yra vienas simbolis
pastovumo, jeigu aš ieškau pastovumo, ne? Tai mane New York'e klausė, prieš porą savaičių, tai kai, koks tu buvai, kai tu buvau vaikas? Aš buvau, sakau, iš vis nėra tapatumo. Aš buvau kaimo basas vaikas, varinėjau žasikus ir aveles ir viskas. Nėra testinumo, kad dabar, kai aš buvau, jei vaikas buvau, dabar aš tęsiuosi, kaip aš. Aš dabar jau senas trantas, nebesu žasikų ganytojas, ar iš ganytojas, nežinau, kad tai sakau, tas yra, mes visuomet pasiskolinam ką nors iš kokios nors tradicijos, bet aš ką norėjau parodyti per Zen, tai nepaisant kokią tradiciją bus, šitas plūdas, šita patirtis yra prielaida. Be jos negali kalbėti ne apie snaigę, ne apie žmogų, ne apie aš. Tai todėl tas atsisakymas yra atsisakymas kultūriškos terpės. Ačiū. Tai kągi, aš manau, kad tikrai mes dar turėtumėm daug čia pokalbių ir klausimų, bet esame riboti. Tai belieka tik padėkoti visiems susirinkomus ir skrandantriai išklausiusiam ir kalbėjusiams taip pat. Primenu, kad knygą galima įsigyti. Baltų lankų stengiamą.